paruošta apačioje, kaip matote, o svetainėje telpama. Nežinau, mes žiūrėjome. Šventė šiandien vis tik 58 poezijos pavasario laureato vainikavimas ir visuomet iškilminga ceremonija, kurią mes rengiame Maironio literatūros muziejaus sodelį, tik orai nelepina šiandien, bet manau, kad džiugi tokia nuotaika ir pakilumas nugalės ir tą gamtos stichiją, viskas turi būti gerai. Svarbu, kad Liudvikas Jakimavičius, mūsų senas bičiulis, tapo poezijos pavasario laureatu ir mes džiaugiamės ir sveikinsim šiandien į nuoširdžiai. Tai va, kaip ten kas bus. Sumiešk atgal. Vienais metais irgi buvo labai lietus. Aš sakau, neištirpsite. Sėskit po kokiais lietsargiais ir sėdėkit. Ką jūs šį darot? Einam visi dabar kartu tradiciniai nuotraukai prie Maironio paminklo ir padės gėles šiųmetinis laureatas poetas Liudvikas Jakimavičius. Susirinkom prieš poezijos pavasario laureato vainikavimo šventę, tai yra Liudviko vainikavimo pagerbimą tradiciškai prie mūsų Dainiaus, Maironio paminklo ir laureatas sumet pagerbė gėlių. O dabar visi pagerbsime ir Maironį, ir laureatą, parepetuosim ir paklausysim. Aš norėčiau prikelti mūsų vieną senelį iš kapų milžinų ir išgirsti nors vieną, bet gyvą žodelį iš senųjų laikų. Gal poezijos naują pasemčiau šaltinį, tik ne tą, šiandieninį, kurs ir rūbą ir dvasę paskolintą gavo, oi ne savo, ne savo. Gal išklausčiau tada, kur tos kanklės auksinės, vaidėlučių garsių, kai jas pirštais paliesčiau, iškai stuprutinės nuo balsų įstalių. Sudrebėtų kapai, ne kapai didžiavyrių užmigdyti tarp gilių, tik užmirusios mūsų krūtinės be žado, be idėjos, be vado. Pranokėjų kalba nebe viešne galbūt, o bajorų dvarius. Gal tiek ančkeliais bronų vietų nežūtų po kraštų svetimus. Gal suprastų tada, ką jiems nemuna šneka, kai nakčia mėno teka, o tos tamsusios girios draugingai vaitoja, apie ką jos dūmoja. Veltui mano troškimai prikelti senelį iš kapų milžinų ir išgirsti nors vieną, bent gyvą žodelį iš senovės. Nacionalinio Kauno dramos teatro aktoriui Henrikui Savickiui. Dėkojame laureatui. Šiandien dar Henriką mes girdėsime. Laureatą matysime ir girdėsime. Dabar prašau trumpai, bendrai nuotraukai, tradiciniai prie klasiko. Visi jauni seniai prašom ir klasikai, ne klasikai, ir užbaigti, ir užsibaigę poetai, ir pradedant visi poetai. Visi telpam. Telpam. Ir visi šypsamės dabar. Look at the Odessa. Big
dėl tavęs. Labai skubėjau, bet spėjau. Šypsam. Gerą skaitimą ir klausimą. Laikiname. Gal ateisi pasiklausyti? O kaip tikite? Čia? Čia buvo vieta, šitas įdys iš Labas, Aldona. Neįtikėtina, kad tave prie Maironio namų galima sutikti. Ne Maironio, bet prie. Pagaliau visiems šiltai šitą nešiltą, šitą keistą pavasarį susirinkusiems Maironio namuose, jo svetainėje, truputį kitaip negu kasmet. Žinoma, praeitus du metus mes apskritai nesirinkome pavasariais, o šį kartą pagaliau, sodant žydint, poezijos pavasario kalendorius vėl sutampa su pavasariu, tikruoju pavasariu. Gaila, žinoma, kad tas permainingas oras mus čia sukvietė taip glaudžiai susijungti alkūnėmis, bet vis viena. Norime jūs pasveikinti atvykusius į poezijos pavasario šventę Kaune ir į pagrindinės šio festivalio iškilmės vakarą, kai vainikuojamas šių metas laureatas Maironio premijos gavėjas, apie kurį mes netrukus daug išgirsime. Taigi, norėčiau jums pristatyti savo kolegą, su kuriuo mes šį vakarą draugausime, būsime tarpininkais tarp jūsų ir poetų. Tai yra nacionalinio Kauno dramos teatro aktorius Henrikas Simonskis. Taip, aš jums norėčiau pristatyti. Ačiū labai, dar nieko nenuveikiau kol kas. Puikiai, ačiū Gediminai. Ir aš noriu pristatyti nuostabią, žalingą, gražią, talentingą poetę, vertėją, Nemuno žurnalo vyriausią redaktorę, Eriką Trunkytę, kuri irgi man pagelbėjo. Ir dabar galim keliauti jau prie kaltininkų, dėl ko mes čia esam susirinkę. Tai būtent prie autorių, poetų. Ir praėjusiais metais poezijos knygas išleido mažai autorių, tad ir pretenduojančių svarbiausią metų poezijos apdovanojimą, poezijos pavasario ir Maironio premijos laurus buvo net 5. Dainius Gintalas už poezijos knygą Vienos vasaros giesmė. Nesvarbu, kad nelaimėjo, bet gera knyga, galim pabloti.
Vytautas Kaziela už knygą Sapnų slidininkas. Aušra Kaziliūnaitė už rinkinį Jūros nėra. Ir Aivaras Veiknys už poezijos knygą Mamuto medžioklė. Ir taip pat Liudvikas Jakimavičius už paliktus paletės. Taigi, 2022 metų poezijos pavasario laureatu tapo poetas Liudvikas Jakimavičius. Įvertintas už eilėraščių rinkinį Paliktos paletės, kurį išleido Lietuvos rašytojų sąjungos leidykla ir kurį jūs galite įsigyti leidyklos knygynėlyje su improvizuotame apačioje pirmame aukšte Maironio namų. Ir autografus dalins Liudvikas Žara kiekvienam. Taip pat ten rasite ir Nemuno žurnalą su interviu ir ant viršelio esančių mūsų šios dienos kaltininkų. Bet iš tiesų aš dar nuo savęs noriu pridurti, kad tos premijos ateina nebūtinai tik už vieną vienintelę knygą. Tos premijos ateina už tai, ką tu esi padaręs, sukūręs per savo gyvenimą. Ir manau, kad Liudviko atvejis yra tas, kai jis ir knygą puikiai išleido ir iš tikrųjų paliko neišdildomą tokį pėdsaką mūsų lietuvių kultūroje ir poezijos, ir dramaturgijos, ir įvairioje kitoje veikloje, ypač literatūrinės spaudos plotuose. Taigi, Maironio premijos skirimo komisija, išrinkusi Liudviką, tarsi patvirtina, kad jam yra skiriama Kauno miesto savivaldybės įsteigta ir mecenuojama Maironio premija už knygą Paliktos paletės, už kurią poetais šiais metais jau pelnė ir Dionizo Poškos premija. Garbės pilietė. Miesto tarybos švietimo ir kultūros komiteto pirmininkė Jūratė Norvaišienė ir 2021 metų poezijos pavasario laureatė Dovilė Zelčiūtė ir Lietuvos rašytojų sąjungos Kauno skyriaus pirmininką Gediminą Jamą. Kviečiam. Noriu pasidžiaugti tuo, kad turim su mano vyru Česlovu garbę dalyvauti tokioj gražioj Dievo apdovanotų žmonių kompanijoje. Ir šiandieną mes džiaugiamės, kad turime ir Kaune būtent, turime tiek daug talentingų žmonių. Ir kuomet aš pradėjau domėtis arčiau mūsų gerbiamo laureato veikla, jo kūryba. Aš savo padariau išvadą, kad tai žmogus orkestras. Tiek daug pasitalentų, taip kaip sako, Dievas davė ir dar pridėjo. Tai man per daug kuklų poetas, tai ir eseistas, tai ir kritikas, tai ir dramaturgas, tai ir scenaristas, tai ir režisierius, tai ir organizatorius. Šiepos teatro vienas iš organizatorių. Kultūrinių leidinių irgi organizatorius, leidėjas, redaktorius. Ir dar daug, ir daug. Ir aš pagalvojau, vat jum, kadangi pas jūsų talentų labai daug, jūs tikrai dar turite talentą politikui, jūs dalyvavot sąjungoje. Asmeniškai, manau,
ir gėlės numero. Labą vakarą. Laudacija Liudvikui Jakimavičiui 2022 metų poezijos pavasario laureatui. Sveikas, broliu. Tiesiu tau ranką iš 2021 poezijos pavasario ir noriu perduoti pačiam tęsiančiam laureatų grandinėlę tris svarbius dalykus. Pirmas, nebijok. Antras, nemažiau svarbus, nebijok. Ir trečias, nieko nebijok. Šio žodžiu sakau iš tiesų drąsiavo žmogui, poetui, vaikų, literatūros kūrėjų, atvėrusiam šėpos duris ir savo tekstais nieko nebijojusiam, sakau karščiuojančiai ir neramiai savo bendraamžiaus širdžiai. Penktoji Liudviko Jakimavičiaus knyga, trečioji poezijos, dar ir dar sykį patvirtina, ne tiek juose esmė. Prisimenu vieną Algimanto Mikutos eilėraštį. Diena po dienos, diena po dienos, apuokas sulaukė savos valandos. Nors pats poetas tikrai nesidraskė konkurencijos kančiuose ir vargu bau šlaurų tikėjosi, bet tai, kas įvyko, yra teisinga. Minas Jankus. Mėlėji ir mėlasis mūsų laureatė, Kauno rašytojų vardu pirmiausia lenkiuosi, sveikinu, džiaugiuosi ir noriu priminti vieną dalyką, kuris mano jaunumės įstrigęs. Prieš mus sėdė nepaprastas poetas, prieš mus sėdė atgimimo dainai. Visi turim prisiminti 88-osius ar 89-osius metus, kad pasidėjo jau minėtas Dovilės Šėpos teatras garsusis. Štai atgimimo dainius, drąsus, bebaimės, narsus, dramaturgas. Jo teatras atgimimo, jo teatras laisvės, jo teatras nebojantis cenzūros jokios, laužantis nusistovėjusius štampus, kovojantis prieš nomenklatūrą. Tai darė didžiulį įspūdį mums tada. Ir dabar pagaliau atėjo proga, aš galiu nusilenkti su pagarba didžiausia mūsų Liudvikui. Jis mus mokė, vedė paskui save, mokė drąsos. O paskui, žinoma, prasidėjo poetinis teatras, asmeniškas teatras. Gilus, išjaustas, bet principingas, doras ir sažiningas. Lenkiamės. Ačiū. Padėkos žodis.
Mylėjai, jaučiu didelį džiaugsmą čia stovėdamas ir galėdamas padėkoti už suteiktą man garbingiausią Lietuvoje Maironio literatūrinę premiją. Visų pirma, Kaunui, pastebėjusiam mano kuklę knygelę ir įvertinusiam mano triūsą, bei visiems tiems, kurie šią šventę sukūrė, pačia plačiausia prasme, visiems, nuo amžinatilsi tėvų, kurie pagimdė ir užaugino, išmokė būti žmogumi, mokytojams, mokinusiems mane poezijos meno, tarp kurių pirmasis ir yra Maironis, atvėręs duris į poezijos pasaulį, ir visų kitų mokytojų, kurie dabar jau su Maironiu apie poeziją ir Lietuvą diskutuoja anapus. Maironis dabar čia tikrai yra ir stebimos nustebęs. Gal atlaidžiai šypsosi? Na ir ką jūs čia mažučiukai mano vardu darote? Ką čia surengite? Čia poezijos pavasarių šventė vyksta, šventasis tėveli tavo namuos, garsiausioje Lietuvos poetinėje vietoje. Tavo šlovingiausių vardų įsipareigojame branginti ir per amžius puoselėti tavo pamokas ir atminimą. Nuoširdžiausias visų akivaizdoje pasižadame tavo dvasią saugoti ir puoselėti. Lietuva bus gyva, kol bus gyvas tavo vardas Maironi. Va, ką mes čia veikiame. Prakalboje gal derėtų tarti ir keletą žodžių apie poeziją. Pasiaiškinti, ką jau tokio esu nuveikęs, bet šį kartą gal pabūsiu kuklus. Nešoksiu kaip gaidys ant tvoros, puikuotės tuščias skiauteris garbe. Apie poeziją niekas taip gerai nekalba, kaip pati poezija. Ja ir norėčiau perleisti sceną, o kad balsą esu praradęs, tai prašau pavaduoti mane šiame vakare, aktorių Henriką Savickį. Ačiū visiems dar kartą, per mažai ačiū niekada nebūna. Visada jūsų, Liudvikas. Mes tiesiog būkime, na, tokie paprastesni šiek tiek. Čia svetainėje žmonės susirenka svečiai, bet savi. Liudvikai, jeigu nepatogu, tą vainiką galima pasidėti šalia, atsisėsti ten, kur patogu, dabar nusiraminti jau. Didžiausios gongai, fanfaros nuskambėjo ir dabar mes tęsėme šio vakaro mūsų šventę. Štai gegužės 27-oji. Gražus sutapimas. Prisipažinkite, kas tai žinojote. Stasos Antvaro jubiliejus. 120 metų. Stasys Antvaras kurį laiką vadovavo ir Kauno dramos teatrui. Tad kviečiame šio teatro direktorių, aktorių, vieną aktyviausių Stasios Antvaro brolijos narių Egidijų Stanciką. Labas vakaras, pagarbuoti gavom laureatui. Labas vakaras visiems, kai jau vardinti, tikrai tada suklysiu kažką, tik su dideliu jauduliu išgyvenu šią akimirką, todėl kad tikrai būtent šiandien, prieš 120 metų, gimė poetas, dramaturgas, kultūros visuomenininkas, libretų vertėjas, nuostabaus balso savininkas, kuris studijavo, mokėsi La Scaloje, daug dramų parašęs ir tiesiog kažkada jaunystėje čia įžengęs su pirmaisiais eilėraščiais pas Maironį. Ir vėl po 120 metų jis grįžta į tą pačią menę. Labai simboliška, visada būna sodelė, o ne, šįmet čia, menėje. Ir man tokios labai gražios paralelės, jūs irgi, ir dramaturgas, ir poetas, ir abu žemaičiai. Ir tiek daug yra tų paralelių, vat nieko nėra gyvenime atsitiktinio. Ir šiandien Petrašiūnų kapuose spindi atminimo žvakės ir žydi pavasario darželių gėlės ant kapo. Šiandien Rusteikonyse, Tėviškėje, tiesiog tarsi nusileidęs dangus spindi tos nuostabios neužmirštuolės sode, ir tarsi atminimo žvakės kaštonų žiedai visą tą alėją. Šiandien
klausučiuose Stasio Santvaro mokykloje, nuo mažiausio darželinuko iki žiliausio senelio liudijo gyvą Stasio Santvaro žodį. Ir man tokia mintis persmerkė, kad kas gali būti nuostabiau, kai po 110 metų tu esi tarsi šviesos spindulys, žadinantis šviesą pačiuose mažiausiuose, ir jie tą šviesą atpažįsta, jie priima ir ta šviesa tampa jų gyvenimo kelrodį. Tai yra tiesiog nuostabu. Ir aš, kadangi daug yra poetų, visi nori būti dabar, kur aš stoviu toje vietoje ir dalinti savo žodžiu, aš paskaitysiu patį trumpiausią Stasio Santvaro eilėraštį iš tos nuostabios knygos. Jo knygų yra 5 poezijos knygos, bet 2017 metais Roberto Keturakio dėka Lietuvos rašytojų sąjunga išleido šią knygą, kur sudėta visa Santvaro poezija Vabalėlis. Kokios tu pareigas eini, mažasis vabalėlė? Nurims audra, prašvis tamsiam slėny. Kur birsi tu per šlapią smėlį? Ar vyšnių žieduose gimėjai? Ar saulės ašarėliai tu siūdėsi tą vaiskų drabužėlį? Kokias tu pareigas eini tamsiam slėny, mažasis vabalėlė? Ir naudodamasis proga, kadangi atėjau čia ir pamačiau apačioje rašytojų sąjungos knygynėlėje tik 2 Stasio Santvaro likusias knygas, aš jas iš karto nupirkau ir noriu jas jūsų akivaizdui Maironio menėje padovanoti. 1 bičiuliui broliui Stasio Santvaro žemaičiui gerbiamam laureatui. Nuojauta nesumelavo, sakė, neturi. Ir dabar neusigaukite niekas, bet antrą noriu poezijos mylėtojo padovanoti. Ir mano supratimu labai svarbu, kai poezija tampa jaunų žmonių kasdienybė. Šiandien iš Semeliškių mokytojos dėka yra atvažiavę 3 jauni moksleiviai. Iš Semeliškių į Kauną, į poezijos pavasario laureatų vakarą atvyko 3 jauni žmonės. Vadinasi, jiems poezija yra svarbi. Aš dovanoju jums ją. Bet dabar keliaukime toliau ir į mūsų šventę atvyksta, kasmet atvyksta poetų iš visų kraštų, iš Lietuvos visų kraštų ir iš pasaulio, nes tai yra tarptautinis poezijos festivalis. Kaip poetė, rašytoja Aldona Ruseckaitė keletą dešimtmečių šiam muziejui vadovavosi, jį puoselėjusi ir globojusi. Kviečiame Aldoną čia pasakyti. Labai diena. Iš tikrųjų, jau turbūt mačiau visus poezijos pavasario laureatus, kurie buvo čia Maironio namuose, bet tu, Liudvikai, pirmas atsiklaupiai prieš Maironio paminklą. Pirmas atsiklaupęs prieš Maironio. Ir Maironis pagalvojo, ap žmogau, ir kas ta garbė giesmėmis apdainuota, šešėlis, kuris bėga greta. Iš tikrųjų, pasakysiu trumputį prisiminimą. Čia į Maironio namus poezijos pavasarį iš tikrųjų atvarė lietus. Tai buvo 1996, vainikuotas buvo Kornelijus Platelis. Poezijos pavasario paukštė pradėjo blaškytis išskridusi iš Lakštingalų slėnio ir buvo prie Kauno pilies. Ir užėjo tokie liūtis, kad žmogaus nebegalėjo matyti. Ir visi šlaputėliai atbėgo į Maironio muziejų, susigrūdo patinėje salėje, nuo visų garavo drėgmė ir, žodžiu, nebuvo niekur ten gerai atsisėsti, bet, aišku, vainikavome laureatą ir tokiu būdu atbėgo visi į Maironio namus. Ir tada jau apsistojo sode ir jeigu
Aš būčiau griežtesnė, Gediminai. Aš sakydavau, lyja sninga, sėdėkit sodelyje, apsigaubkit ko nors, nusišluostykit nuo vandens kėdės ir džiaukitės poezija. Na, nusilenksiu vyno žiedui, jeigu suspėsiu. Žydėjimas trapus. Su švito saulė pūstelėjo vėjas, pakibo kvapo debesis ir nunešė, kaip ir kasmet į laikinumo sostus. Juos iškvėpins, gal nukeliausime ten pasėdėti. Per birželio atlaidus aplink bažnyčią, po kunigo kojom, žiedlapių takas, tūpt, tūpt, mažos mergaitės, vijūnų žiedai išardyti, bet kvapas dar dvelksi. Svarbu neparkristi po procesijos kojom, svarbu suspėti į taktą, nesusipainioti kaspinuose, tiek jaudulio, raudoni balti vijūnų žiedai išardyti. Kartais klausdavau savo mamos, kodėl Dievas prikaltas prie kryžiaus. Net žiedlapius barstom, o jis kaip prie kryžiaus, o jis nesišypso. Visada labai liūdnas, jų galėtų šypsotis. Po daugelio metų norėčiau apeiti aplink bažnyčią, nenubarstytų taku. Per bijūnų žiedlapius atsargiai, kai tylu ir ne vieno žmogaus. Svajoju. Sutikčiau besišypsantį Dievą. Bet pirmiau nusilenksiu bijūnui, kol žygiu. Ačiū. Buvo toks sutarimas po vieną, dabar žiūriu išeina po daug. Matė į šunės, bet vis tiek prisilaikykim to reglamento, šiokio tokio, kad neliktume visai nakčiai Maironių, su Maironiu kalbėtis apie vakarinės maldas. Ir dabar jau kviečiu Olitą, aktorę, kolegę Olitą Dautartaitę prie mikrofono. Ir kadangi mes minime Brazdžionio 115-asis gimimo metinės, tai Olitą perskaitys Bernardą Brazdžionį. Turėjau laimę ir džiaugsmą pažinti gyvą Brazdžionį, važinėti su juo ir skaityti poeziją visais Lietuvos keleliais ir Kalifornijos. Šventas Bernardas, neturtelis ir atgailotojas. Bernardai, ko čia atėjai, paklausė žemė. Bernardai, ko čia atėjai, dangus paklausė. Į žilą samoną pasižiūrėt, kol nesutena. Ir viešpaties didžios dienos darbuos paliaupsi. Ko atėjai girių gelmė į giliausią? Kas iš pasaulio tavo liūdną sielą trena? Aš atėjau cistersų kelių pasiklausti ir džiaugsmui, laimiai ir darbams ištarti. Ateikit šaukėte ir jūs, valysum brosą, ateikit šaukę žiguriai ir aitrios gėlės, palikit rudeniui pokštes akacijų ir rožių. Ir kaip mes atėjom čia, taip ir išeisim, kai Jėzaus rožių karalienė pasišauks. Aš nežinau, kas čia vyksta, čia yra viršgamtiniai dalykai, čia yra tikrai kažkokie Dievo ženklai, nes ir mūsų laureatas yra tikrai labai tikintis žmogus. Ir štai Maironio namuose esam ir tiek daug tekstų ir visokių dalykų susijusių su va, tokiais pamatiniais reikalais, iš tikrųjų, ir su tuo pačiu tikėjimu. Tai tikrai dabar nesuklysime pakviesdami prie mikrofono poetą prelatą Vytautą Steponą Vaičiūną. Garbingas ir brangus laureatė. Visi labai nuoširdus ir mylė šito sakralinio vakaro dalyviai. Iš tikrųjų čia teisingai buvo pastebėta, kad čia ne taip jau susirinkė, bet iš tikrųjų vyro labai dvasinga atmosfera. Turbūt čia nebereikalo Kristus pasakė savo paštalams, kad jie eitų ir jų vaisiai, jų darbas duotų vaisių. Tai vat,
Šiandien mes kaip tik ir pagerbėme jūsų didelio, didelio darbo vaisius, iš tikrųjų, kurie išeina iš jūsų dvasios gelmės. Todėl aš, kaip buvo leista, kadangi buvo kalbama apie liūdesį, apie ką, gal aš, kadangi leista buvo vieną, tai va, iš savo paskutinės šių metų poezijos, tai norėčiau paskaityti apie tikruosius ir tariamosius turtus. Vidinio pasaulio slėptuvėse kiek daug tikrų ir tariamų turtų, stropiai juos laikom užrakinę ir slepiam nuo kitų akių. Kiek daug čia nuodėmingo švamšto, slapčiausių poveikų, nepadorių vaizdų, o kiek papiktinimų keršto puikybės susprogdintų burbulų. Kiek daug ten šiukšlių pripakuota, todėl revizija tikrai jau būtina, tačiau piktasis gundo protą, tik su manim draugystė galima. Užėjęs į savasias lėktuves, nevičiomis taika susimastai, o sąžinė prabyla kaip motulė, elgiesi su turtais neatsargiai. Tačiau, kai atidžiau apsidairai, kiek daug voratinklių ten kabo, o dulkių ištisi kalnai, beverčių, tariamų, senienų kvapas. Tačiau, kiek gėlių čia pridėjai, kiek atnešiai gerų darbų, jėgas paleidai tik pavėjui, ar dar širdy išliko kas brangu. Tik susimastę viešpaties akivaizdoj, iššlavę blogį iš savų gelmių ir sąžiniai naujai pabūdusioj ieškokim sielos dieviškų versmių. Noriu paskaityti eilėraštį apie nūdieną, kurio negalėjau neparašyti. Nenoriu aš rašyti apie karą. Nuo jo visiems siaubingai nebegera. Laukos maitėda išlėsta akis, už laisvę kritusiems ir tiems kareiviams, kurie kad priesaiką jie davė kreivą, nežino, kad už viską atsakys. Už miestus verčiamus plikom dikynėm, kur pastatuos puikiausius rodė kina, net apie priešus būsimus gražiai, kaip broliais jos vadino ir jos gerbė, dabar neprisimins to netgi gerbė, tarp jų seniai nerieda garvežiai, už žuvusius vaikus, kurių jų mamos, jei gyvos dar ir jos palaidot mane, net nebegali šito padaryti. Už senelius, kurie kaip musės krito per bombardavimus naktim ir rytą, orios mirties nebesulaukia ryt. Ligonių siauba, tai ir vėliai bombos, ir nieko nebereiškia plyšęs trombas. Tiek daug kentėjusios širdies. Tos metais virtę kelios dienos, kai to, kas vyksta, nebemato Dievas ir regis nematys ir negirdės. Suteiki viltį, Dieve, juos užmiršęs, nejau savo mirtim ilgai nemirs jie, o nuo fanatikų prievartinę. Mums pasakyk, kaip sustabdyt šią ordą, kai ešalonai priešo darda, darda ir šimtą kartą nušauna jie mane. Ačiū Jums. Ačiū Tautvydai. Ir dabar kviečiu svečią iš lietuvių salos Lenkijoje, iš Punsko, Sigitą Birgelį, kuris yra ne tik poetas, bet ir fotografas, vertėjas, kultūros, istorijos, literatūros tyrinėtojas ir vyriausiasis tinklapio Punskas bei Aušros leidyklos vyriausiasis redaktorius.
Norėčiau pradėti nuo klausimo. Kas buvo iš pradžių? Žodis. Taip. Žodis. Nežinojau, kad žodis gali užaugti tėvo namuose kaip vaikas. Kad galima jį nuskandinti vienatvėje arba palikti vos gimusi vienuolino vange. Jis gali augti lyg neužauga už prisikėlimo vilties išėjusis negrįžti. Nežinojau, kad po mirties žodis neturi reikšmės motinos, tėvo, žmonos, manęs, kūdikio iščiose. O gal reikėjo priglausti jį vaikui, žmogui, tėvynei, pamaitinti krūtinę, kad netylėtų, neišėjtų. Sveikinu laureatą Liudviką. Viena iš jų poezijos pavasario laureato pagerbimo vakare yra štai kokia – pristatyti naują knygą, kurią šio renginio laike išleidžia leidykla Kauko laiptai. Šiemet tai yra Gintaro Patacko eilėraščių knyga Karo kronika. Eilėraščius Gintaras šiai knygai rašė nuo pat pirmosios Rusijos karo prieš Ukrainą dienos. Tad dabar kviečiu poetą Gintarą Patacką ir kitą poetą, jo bičiulį, leidėją Viktorą Rudžianską, kurie kartu ir skaitys, ir pristatys knygą. Nežinau jūsų scenarijus, bet prašom abu mielus kauniečius prie mikrofono. Labas vakaras. Tokia, iš tiesų, įdomu šis pavasaris. Taip jaučiasi, kad du metus buvo pandemija, vieni su kitais nesusitikinėjom, bendravom nedaug, tai nebus išimtim. Šita tradicija buvo šiek tiek kitokia visą laiką. Mes leisdom kauniečio autoriaus pirmąją knygą. Gimusio Kaune, besimokančio Kaune, gyvenančio Kaune ir tokių labai tokių neblogų knygų, pavyzdžiui, Linos Buividavičiūtės pirmoji knyga, taip išėjo. O šiemet buvo galima leisti pirmą knygą, bet buvo galima ją palaikyti ir kitiems metams. Šiek tiek panokinti ir Gintaro eilėraščius svetainėje Kauno rašytojų, Lietuvos rašytojų sąjungos Kauno skyriaus svetainėje pamačiau. Ir tada susisiekiau su pirmininku Gediminu Jankum, kad jisai susikalbėtų su savivaldybe ir kad būtų taip, kaip turi būti. Visos taisyklės būtų su išimtim ir kad tai būtų aktuali šiuo metu tema, karo eilėraščiai ir kad tai būtų Gintaro Patacko knyga, rašoma spontaniškai ir labai, labai galiu iš tikrųjų padėkoti savivaldybės žmonėm, kurie atsakingi už šitą reikalą, kad jie neprisiriša prie kokios nors taisyklės, teisingai, gerai reaguoja į tam tikrus dalykus ir supranta. O apie knygą aš kalbėsiu nedaug. Tai bus šiek tiek ir istorijos iš tos knygos. Pratarmę parašė Gediminas Jankus. Ir man labai kažkaip tai, mane paveikė, man sunku buvo būti šitos knygos redaktorium, bet paskui jis rašė
Gintaras savo ciklą kūrė beveik kiekvieną dieną. Kas kartu užrašinėdamas poeto diktuojamus posmus, likdavau sujaudintas, sukrestas, nelauktų atsiverimų, pajusdavau gyvą nervą. Poetui skauda, jis negali tylėti, jis kovoja eilėmis, jis apkasuose, jis priešakinėse pozicijose. Čia truputėlį sustosiu ir pasakysiu, kad man kaip redaktoriui tai atrodo truputį gražus santykis, jei čia tinka žodis gražus. Gintaras, būdamas priešakinėse pozicijose ar dar kur nors, iš tikrųjų kontekste labai lengva suprasti, kad tai rašo iš savo įprastos pozicijos, iš Laisvės alėjos, iš žmogaus pozicijos šitą knygą. Jisai derina kultūrinius, istorinius kai kuriuos dalykus, jisai šmaikštauja, jisai ironizuoja, jisai liūdi tame pačiame eilėraštyje. Ir tai iš tikrųjų, kaip pastebėjo Gediminas Jankus, jisai tai daro spontaniškai, autentiškai, todėl, jeigu mane keiks uolus lituanistai dėl to, kad kai kur palikau kirčio klaidą, bet leido palikti tik ten, kur, sakykime, žodį myliu, Gintaras sukirčiuoja myliu, tačiau leidau tik ten, kur šnekamoji kalboj, labai dažnai dirbas. Nežinau, apie plastikinis myliu, bet nesvarbu, per radiją, tai dažnai girdžiu ir žodžiu to šnekamosios kalbos kirčius aš palikau, kad tai ir būtų autentika, iškritę šitie eilėrašiai savaime ir neapsunkinau, žinau, kad Gintaras būtų ten kokius nors minusiukus greitai pataisęs, bet aš pažiūrėjau šitą knygą kaip tam tikrą būsenų istoriją, kaip į tam tikrą faktą būsenų ir tuo šitą knygą man labai patiko. O aš nežinau, skaitysi pats. Vienas. Geriausias. Neskaitys Gintaras, tada skaitys šiuo atveju jau aktorė Tautvyda Marcinkevičiūtė. Narglys. Na ir nesiseka, brolyti. Vos atėjau, pradėjo lyti. Geltonai šrapneliais dangaus. Seniai jau taip nebuvo bloga. Įvarė Putinas man slogą. Pasakė su manim draugaus, jei pirksiu naują telefoną ir įsigysiu naują žmoną, tai atvairuosius į svečius ir dovanos man seną tanką, bet man savo žmonos pakanka, kasdien gaminančios barščius. Visur man putleris vaidenas, Berlyne, Londone, Kresenos, Taganko štirvisas riebus, na, o alėjoj verda mugė, aš pastumiu kažkokį snukį, o žiūjus atpirkimo bus. Mane pamatęs, jis pratrysta, ir ima aš gatvį šokti tvistą, ir orą judinti dikai. Nusivedu jį į Olimpą, snarglys jam pravardė prilimpa, barzda užauga ir ragai. Iš ėdžių jis kramsnoja šieną, o man tai kas, kertu veršieną, ir įdomu, lis ar nelis. Įvyksta tai kiekvieną sykį, parašė vyras, nes narglys. Aš manau, aš kaip įsivaizduoju, kad čia toj knygoj draivo yra. O dabar nuo savęs turi kalbėti, man gerai kalbėjau kaip leidės, dabar galiu pakalbėti kaip poetas, aš šiek tiek. Aš dar rečiau kalbų prieš tokį auditoriją, bet kai sėdžiu savo ramos. Tai
va, šypsosi. Erika, ji visada gražiai šypsosi, kai čia šiandien, kai šitoj vietoje sėdi, kiek atsimenu. Bet šiaip ji šypsosi dar ir dėl to 2 miligramais ar milimetrais daugiau negu visada dėl to, kad ji gavo Jonaišio premiją už Kauko laiptuose leistą knygą Kalnas ir miestas. Aš atsimenu, kai Dovilė Zelčiūtė už knygą Prieglaudos miestai girdė, gavo Aisčio premiją, Kauko laiptuose išleido Vilniaus gatvę ir tapo Poezijos pavasario laureatu. Tai čia toksai, na, mano kalbėjimas kaip irgi, kaip sėdi per Joninės, tėvas Jonas, mama Janina ir sūnus Jonas. Ir ten balevoja ir staiga, kokie maždaug 12 valandą, kai sūnus miega, Jonas kažkas prisimena, kad Antano nepasveikino per Antaninę. Tai čia man irgi toks buvo su to, Jono aiškia premija, toksai inkliuzas, bet man patinka tokius dalykus daryti, tai Erika irgi patiko, matau. Patinka! Visiems patinka, čia tokie kauniečiai, mes garsiai išnekam ir improvizuojam, iš vis nenormalus esam, bet mums labai gera. Viktorai, paskaityk savo eilėraštį. Aš apie orą. Gerai. Neištylėsi apie orus, apie neištekėjusią neščią moterį lapės akimis, kurios ištirpdo pokalbių ledynus, šieno kupėtoje suranda adatą bauselis ir meistriškai įveria rusvas barzdaplaukį, nejučiomis užmiršti lietų per šieną pjūtę ištrūkusią sagą, atsiveria bedugnės mėgenų dėželėje ir susirbė višninė apsiaustą, į mykštos moters lipdyti šventą karvę, šlamščiančią žvaigždyno dolą, laižiančią druską iš mėnulio rago ir netikėtai gauni snukį. Belieko orai iki grabo lentos. Ir taip pat sveikindami Gintarą Papašką, aktualia dramatiška jų knyga, kviečiame atrinkti dar vieną garbingą apdovanojimą. Lietuvos Respublikos Vyriausybės kultūros ir meno premijos diplomą už nuopelnus Lietuvos kultūrai ir menui. Jį įteikti prašome Kauno savivaldybės tarybos švietimo ir kultūros komiteto pirmininkė Jūratė Norvaišienė. Štai dar man garbė apdovanoti dar vieną Kauno legendą, kuri nepaprastai glaudžiai susijusi su Laisvės alėja. Mes sakome Laisvės alėja, prisimenam Gintarą Patacką. Sakom Gintaras Patackas, prisimenam Laisvės alėja. Ir štai va diplomas Gintarui Patackui, poetui vertėjui už nuopelnus Lietuvos kultūrai ir menui. Ingrida Šimonytė, Vilnius. Knygą, tą, kurią Tautvydas skaitė. Ir per 2 mėnesius parašiau, kaip Damoklo kardą atomais kūno akmenį išardo, kaip moteris iš vasaros nakties. Palydime pavasarį, atveidą vasarą. Sveikiname ir tuo pačiu kviesime per mikrofoną. Prašau, Erika. Aš sėdėjau ir galvojau, kokį eilėraštį paskaityti. Bet paskaitysiu tokį politinį. Du politinį.
Vienas. Tik laikykis tu, tik laikykis. Nepasiduok savo rankai, nepaspausk. Laikykis dabar, Erika. Laikykis. Jau čia reakcija iš valdžios institucijos, ne? Aš tavi melodiją. Gal pavyks iš naujo gerai? Ačiū labai. Tik laikykis tu, tik laikykis, nepasiduok savo rankai, nepaspausk viršutinio mygtuko, neįjunk televizoriaus. Jis yra ne juodoji dėžutė su tikruoju, su paskutiniu pokalbiu prieš pačią mirtį. Jis yra abrakadabra, iš kurio lenda zuikučiai. Lenda taikos balandėliai. Tik neįjungtos meduolių trobelės, trobelės joniukui, trobelės grytutei, necikask snieguoliai skirto raudonojo obolio. Nebus pažadėtų nykštukų, kurie tave gelbės, kurie trauks iš plaukų apnuodytas šukeles. Tokias gražias reklamoje, tokias gražias reportažuose, braukiančias pagal kryptį, pagal numatytąją srovę, pagal išbraukimo tavęs iš tavęs programų tinklelį. Paklausyk, vakarinis svirplys žino daugiau apie užmarštį. Tegu jis pagroja nuobodžiai, tegu monotoniškai caksi. Kas esi tu, kam esi tu? Ar esi tu? Ačiū Jums. Aš lėžiu, dabar poetai Eriko transformuojasi į Nemuno vyriausiai redaktorę Eriką. Ir dabar įteiks tradicinį Nemuno katino ir specialų žurnalo prizą jaunoms poetėms. Editai Puskunigytei ir Monikai Staugaitytei. Prašom, Edita ir Monika. Štai ir nutiko dar viena Dievo valia. Edita Puskunigytė, kuriai teikiamas šis katinas ir kurį mes mielai štai pozuodami rodome, teikiamas už įsimintiniausią debiutą poezijos pavasario almanache šiandieną išteka. Paklokime. Monika Staugaitytė, kuri dievina Kauną, sušlapo jo liūtyse, ir staiga susirgo, todėl prizas už įspūdingiausią debiutą Nemuno žurnale, štai šis antikvarinis daiktas, kuriame jį galės mirkyti savo plunksną, irgi bus įteiktas vėliau, todėl mes sutaupome du eilėraščius, bet sveikiname vis tiek ir įsimename Edita Puskunigytė ir Monika Staugaitytė. Prašau jūsų visų, kadangi šiais metais nutiko toks nemalonus kuriozas, klaida, lepsusas, nežinau kaip tai pavadinti, tai yra, kadangi kultūros taryba skyrė poezijos pavasario almanacho leidimui pinigus, bet po 6 mėnesių apsigalvojo ir pasakė, kad jų neduos, mes visi pabandykim kažkaip paremti leidėjus, nes jie liko ant ledo dėl to, kad kažkokie biurokratai susipainiojo.
Taigi tiesiog prašymas įsigykite tą poezijos pavasarį, ne karvę kainuoja ir ten yra visų čia skaitančių ir laurus gavusių poetų eilėraščiai. Tiesiog labai gražus, nuostabus almanachas. Tai toks mano prašymas ir palinkėjimas. Ačiū, Erikai. Nežinau, tapytojas gali, va, aktorius baigė, aktorinį poetas, ką jam baigti, kad jis taptų geru poetu. Va čia ir yra tas kažkoks trinktelėjimas per galvą. Ir vieni jų yra, sakykime, netgi sportininkai, kiti inžinieriai. Štai gerbiamas Graibus, man berods, kiek atmintis leidžia, agronomas. Va, ir suprantat, tie poetai visokie, ir kunigai, ir valkatos, ir kas tik nori. Taip yra, toks platus yra poetų pasaulis. Dabar noriu pakviesti kaunietę poetę, literatūros kritikę ir filosofę, šiandien dominuojantį specialybę, Ievą Rudžianskaitę. Valkatauja. Ir nepranešė. Taigi filosofė. Eilėriščinus eina rumineiški. O bicikletą farafelę. În copilărie am avut o bicicletă fără frâne, la fel ca Marcel Tolcea, doar că a mea nu avea frâne. Cu ea puteam să merg oriunde voiam. De obicei preferam să merg pe câmpii netezi și drepte ca oglinda, pentru că nu-mi plăcea să risc. Dar odată pe lună o luam pe pante pezișe și coboram cu ea la vale. De multe ori mi se întâmpla să îmi dau seama că nu aveam frâne când coboram cu toată viteza în jos la vale. Dabar perskaitysiu šią teksto vertimą, kurį atliko Donatas Petrošius. Taigi, dviratis be stabdžių. Sovietmečiu turėjau dviratį, lygiai kaip Marčelis Tolčia, tik tiek, kad manasis neturėjo stabdžių. Mėgti jo per daug nemėgau, bet kur tais laikais kokį kitą gausiu. Kažkart užsėsdamas balnelį žinodavau, ko tikėtis. Nujausdavau, galiausiai stabdžiau stabdžiai paves, bet per daug neimdavau į galvą. Svarbiausia, turėjau dviratį, kuriuo galėjau palėkti, kur užsimanęs. Paprastai nesitrankydavau, kaip be galvos, ir rinkdavausi kuo tiesesnius, platesnius, lygesnius kelius, kad kuo mažiau netikėtumų, kad galėčiau visus smarkumų minti pedalus, pakalvėjęs ausyse imšvilpti valstybinį himną. Neleisdavau savo pamiršti, kad lėkiu dviračiu be stabdžių, todėl dažniausiai rinkdavausi nuo šalų keliuką, nuo tvenkinio iki sausringo slėnio. Kartą tą mėnesį turėjau užvažiuoti ant plynaukštės, apžiūrėti kviečių lauko, paskui dar dėdavau žemyn, kantėję nuolydžių, šaukdamas visiems trauktis iš kelio. Kartą tą mėnesį kelią pastojo karvių banda, paskutinę akimirką šaukau nuo dviračio, stvėriausi medžio šakos, taip išvengdamas smūgio į gyvulį. Nevaldomas dviratis, kiek paredėjęs, kliūdė Golšteinui nuveistą stelyčią ir bloškėsi į griovį. Kartą tą mėnesį lėkiau kaip išdegęs, ne dėl to, kad mėgčiau rizikuoti, o todėl, kad nežinojau, kaip iš viso to ištrūkti. Kartą tą mėnesį grįžau paklaikusiomis akimis, iš siaubo pasišiaušusiais plaukais. Kartą tą mėnesį grįžau apsidraskęs ir nusibrozdinęs. Kartą tą mėnesį parsiradau nežinodamas,
verkiu ar jokiuosi. Nuo to karto važinėdavau tik keliais lygiais kaip veidrodis. Tuo dviračiu be stabdžių pavėžinau savo pirmąją meilę. Tuo dviračiu be stabdžių nuvažiavau, kai jį mane paliko. Tuo dviračiu be stabdžių nesustodamas myniau į tamsą tą naktį, kai mirė močiutė Anika. Tuo dviračiu be stabdžių pasitikau savo 16-ąjį gimtadienį. Tuo dviračiu be stabdžių pasiploviau nuo šaukimo į armiją, nuo sovietinio muštro. Ant dviračio be stabdžių atšvenčiau Sovietų Sąjungos griūtį ir pirmąsias laisvės valandas. Diena iš dienos pakildavom į kalną. Pasilsėdavau su ją žemyn, pasileisdavau su ją žemyn šlaitų taip, kad pakelės medžiai ūžė tarsi apimti miškų gaisro. Virpančia širdimi, keliui kaip pačiam likimui, mėtantis tai kairėn, tai dešinėn. Besiplaikstančiais marškiniais, su prakaito laišais, kurių nebuvo kaip nubraukti nuo antakių. Pralenkė mane automobilis, kaip ir daugelis kitų dalykų, kurie vienas po kito mane aplenkė šiame gyvenime. Užsigalvojau apie namuose laukiančią katę ir kuo dar būsiu apdovanotas netolimoje ateityje. Sovietmetis seniausiai pasibaigė, o aš važinėjau tuo pačiu dviračiu, bet man jau nebereikia minti. Nes net ir tada, kai vaikštau, jaučiuosi taip, tarsi lėkčiau dviračiu be stabdžių. Ačiū. Aukščių takia.
pokalbiai, susitarimai. Širdžių durelių pastuksenimai, visai netyčia, niekam negirdint, niekam nežinant. Skaidra Jančaitė užkabino Liudviką Jakimavičių ir šiuo padainavimu, šia giesme, nukabinusi jo naujausius eilėraščius iš jo knygos, pabaigė poezijos pavasario vakarą Maironio namuose. Jeigu čia būtų buvusi tiesioginė transliacija ir mums būtų reikėję sutilpti į pusantros valandos, aš būčiau virtusi cerberiu ir jūs visus muštrausi greičiau, greičiau, vieną vietą, greičiau, greičiau. Atsitiko, kas atsitiko, man atrodo, atsitiko labai gerai. Tai dabar dar negesinkit tų šviesų, nes mes norime dėkoti. Visada yra gera dėkoti. Visiems čia buvusiems poetams, ačiū. Visiems čia buvusiems klausytojams, ačiū. Šventės organizatoriams, Lietuvos rašytojų sąjungai, šios sąjungos Kauno skyriui, rašytojų klubui, Maironio lietuvių literatūros muziejui. Ačiū. Taip pat nuoširdžiai dėkojame poezijos pavasario laureato vainikavimo Kaune tradicijos saugotojai, Maironio premijos teigėjai Kauno miesto savivaldybei. Ir baigiamasis toks priminimas, sakytume reklaminė pauzė, bet ne, čia nuoširdus priminimas. Nepraeikite pro tas knygų lentynas dėl jūsų šiandien išdėliotas. Lietuvos rašytojų sąjungos, pasaulio lietuvių centro ir Kauko laiptų knygos laukia skaitytojų. Įsigykite jas, kaip ir poezijos pavasarį, apie kurį minėjau. Aš nežinau, kaip reiktų pasakyti kitaip. Šituose namuose. Su Dievu. Su Dievu, su Dievu. Iki kitų kartų. Aš nesu atatos poetės. Nu, jo. Visi žino, visi žino. Nu, jo. Reis paskui per daug. Kiek karpso prabuvę. Kiek karpso prabuvę. Liudvikai. Kaune reikėjau. Šios dienos produkcija ir vakarysiai. Sapskaitė iki išmės. Nu ką? Asmenys nukėlė, bet ką parodyti.